Baigiantis anglų keliui nuo artimiausios kalvos esančios priešais Santiago miestą, pirmiausiai išvydome įspūdingus katedros granito bokštus, smailes ir bokštelius, tarsi susmingančius į dangų. Archikatedra bazilika pastatyta ankstyvaisiais viduramžiais dabar yra populiariausia krikščionių piligrimų šventovė po Jeruzalės ir Romos šventyklų. Dvi vienodos katedros varpinės ir vakarinis fasadas ispanų baroko pavyzdys, iškylantis virš milžiniškos Obradoiro aikštės. Arkikatedra bazilika supa senovinis, stebėtinai gerai išsilaikęs viduramžių miestas, su daugybė siaurų vingiuotų gatvelių, arkadų, aikščių ir statulų. Viskas sukurta iš to paties medaus spalvos, kerpėmis apaugusio akmens. Vaikštant po šį muziejumi tapusį miestą, norėjosi papasakoti vieną neįtikėtiną istoriją, kuri mums nutiko žygiuojant anglų keliu. Kamino kelyje mums nutiko neįtikėtinas dalykas. Gal antrą dieną susitiko viena moteriai. Jinai ėjo viena, 60 metų, ganėtinai pavargus, tą lazdelę pasiėmus iš tiesiog paprastą pagalį. Ir jinai taip sunkiai lipo į kalną, paskui taip sunkiai lipo atgal, bet nori bendravo, viskas su ją fainiai. Tik tiek, kad mes labai abejojom, kad jinai tikrai tą kelią įveiks. Aš pastebėjau ant jos rankos žiedelį, paprastą žiedelį su kryželiu, padarytą iš karoliukų. Matau, yra. Matas kryželis. Ir štai turbūt paskutinę dieną jinai mums dingo iš akių ir taip vis apkalbėdavom, čia nueis jinai, nenueis, kaip jinai jaučiasi. Nes kada esi kelyje, tai visi sutikti žmonės tokie pasidaro artimi ir norisi su jais kalbėtis, o ypatingai didelė šiluma paliko tą moterį. Vieną dieną aš einu, žiūriu ant kelio žiedelis. Pakeliu, sakau, čia mūsų Italijos žiedukas. Ir paskui mes ją sutikom čia Kamino. Ir sakau, čia jūsų žiedas, sako taip. Ir mes šiandien su ją susitinkam ir atiduodam žiedą. Wow! I take it. So you can remember of me. Thank you very much. Thank you. It's a very magic thing. Yeah. I don't know that you find a little. No, is San Giacomo. Su Luisa susitikome kitos dienos rytmetį ir kartu nuėjome į šventas mišias katedroje. Čia mūsų laukia nepaprastas reginys, kurį pamatyti yra kiekvieno piligrimo svajonė. Beveik kasdieną po mišių transepto viduje ant skrėmulių pakabinamas 80 kg sidabrinis smilkytuvas, vadinamas botafumeiro. Įdėdami daug pastangų jį įsiūbuoja raudonomis mantijomis apsirengę 8 bažnyčios tarnautojai, vadinamieji tiraboleiro. Smilkytuvas grėsmingai siūbuoja 30 metrų spinduliu, 80 km/h greičiu ir beveik siekia katedros skliautus. Dabartinis smilkytuvas priskirtinas XIX amžiaus viduriui, nes per žygį į Ispaniją originalą pagrobė Napoleono kareiviai. Tikėtina esą šioje katedroje po didžiuoju altoriumi ilsisi apaštalo Jokūbo palaikai, kuris Jeruzalėje buvo nužudytas apie 40 mūsų eros metus. Anot legendos, laivas su šventojo palaikais be burių ir įgulos kažkaip pasiekė Galicijos krantus. Tuomet Jokūbas palaidotas ir pamirštas.
Kapas atrastas tik 810 metais. Nuo tada ši vieta tapo piligrimystės meka, kur buvo pastatyta keletas bažnyčių. Dieną praleidę Santiago de Compostelą nutarėme išsinuomotu automobiliu nuvykti iki Fistera kaimelio, romėnų ir keltų vadintų Finis Terrae, tai yra žemės pakraščių.
Manoma, jog piligriminių kelionių pradžia į šį kyšulį Atlanto vandenyno pakrantėje siekia iki krikščioniškus laikus. Finisterė kyšulys dabar dažnai laikomas galutiniu piligrimų kelionės tašku. Ant stataus Atlanto vandenyno skardžio nuo neatmenamų laikų įsikūrusiame regione gausu paveldo, folkloro artefaktų ir iki krikščioniškų sakralinių vietų. Labiausiai žinomi Monte Pindo, rožinis granito kalnas įvardijamas galisiečių keltų Olimpu ir mažas žvejų miestelis Muchija, glaudžiai susijęs su Švento Jokūbo legenda. Šioje vietoje kiekvieną rugsėjo mėnesį vyksta viena garsiausių ir įspūdingiausių Galisijos piligrimų švenčių.